turbūt vienas iš įdomiausių žodžių šiandieninėje lietuvių kalboje yra žodis bivys. Žodis bivys vienintelis iš visų lietuviškų žodžių, prasidedančių raidė B. Šnekamoje kalboje yra neretai pavadinamas tiesiog žodžiu B. Tai nuostabus žodis. Pavartotas skirtingose formose, jis gali reikšti ir blogį, ir gėrį, ir pyktį, ir susidomėjimą, ir neapykantą, ir meilę. Žodis bivys, kaip ir daugelis lietuviškų žodžių, yra kilęs iš prūsų kalbos. Jis perdarytas iš žodžio biebisas, kai išvertus reikštų pulti. Lietuvių kalboje žodis bivys turi daug gramatinių bei leksinių formų. Pavyzdžiui, jis gali būti panaudotas tiek tiesioginė prasme, Marytei patinka Petro bivys, tiek ir perkeltinė prasme, Petras ant Marytės bivydėjas. Literatūroje šis žodis nebūtinai reiškia patį daiktą, bet ir įgauna įvairias formas. Pavyzdžiui, būdvardis. Petrui atitenka visas bibiškas darbas. Veiksmažodis. Petras visą dieną bibinėja be darbo. Taipogi gali būti daiktavardis, įgaunantis visos linksnius. Vardininkas, kas? Tavo bibis tikrai maža. Kilmininkas, ko? Kad tu bibę niekad nemačius. Naudininkas, kam? A kad ir bibį sušert. Galininkas, ką? Aš tau bibį nupjausiu. Įnagininkas, ko? Marytė tikrai susižavėja tavo bibių. Vietininkas, kur kame? Pas man bibys pirmas daugiau nei jogurto fabrike. Šauksmininkas, bibį tu ištyžęs. Taipogi gali būti panaudotas kaip žodžio dalis. Bibegalvis ar bibčiulpys? Ir pagaliau, visai žodžiais viename sakinyje. Bibis bibiams bibius bibins. Kaip ir patys žinote, ne kiekvienas žodis gali pasigirti tokia plačia panaudojimo galimybė kaip žodis bibys. Peržiūrėkime keletą pavyzdžių. Apgavystė. Vietoj pinigų bibi parodė. Nelaimė. Nu ir bibienė man nutiko. Agresija. Ach, tu bibinė raliotas. Nesupratimas. Abibė čia kas suprasti. Smalsumas. A čia kas ir bibienė. Nesutikimas. Jokių bibių. Sugėdimas. Bibin parėjo magnetofonas. Palinkėjimas arba pasiūlymas. Brangioji, kodėlgi tau neišėjus į lauką, nepakvėpavus grynų oru ir nepačiulbus Antanui bibio. Aš įsitikinęs, jūs ir patys galit prigalvoti daug daugiau pavyzdžių. Kada egzistuoja taip daug panaudojimo būdų su šiuo įspūdingu žodžiu, kaip gali kas nors pykti, kai jūs naudojate žodį bibis? Jūs turite naudoti šį unikalų ir lankstų žodį, kaip galima dažniau savo kasdieninėje kalboje. Jis iš karto parodys visus jūsų personas ypatumus ir atskleis jūsų charakterio bruožus. Todėl atsikelkit ir ištarkit garsiai su pasididžiavimu. Čiulkit bibį! Ačiū!